komentaras iš pradžių apie rungtynę. Nu ką, komentaras toks, kad šitą mėnesį visas rungtynės žaidėm realiai su pirmo ketvirto komandom. Šiauliai, Žalgiris, Rytas, Lietkabelis. Visos, gal įskyrus su Lietkabeliu, ten mes paleidom, o visos rungtynės tokios pačios. Ir tų rungtynių, kaip sakant, toks galima daryti išvadą, kad vis dėlto pirmas mūsų atsarginiai iš vis nieko neduoda. Absoliučiai, mūsų atsarginiai gal 5 taškus šiandien, o jų 33 tai rezultatai. Kitas dalykas, vis tiek mes, jeigu taip imant, įsimetam vidutiniškai apie 30 tritaškių, tai mūsų pataikymas, jeigu aš jau neprašau nieko 30 būtų nors procentų, nors nėra komandai čia, kaip sakant, geras pataikymas, bet nu, mes nu, laisvi įsimet. Nu, at, šiandien gal kokie 3 tritaškius metėm tokius sudėtingesnius. Nu, visi metėm laisvi, reikia pataikyti. Ten, sakau, su Šiauliais buvo, nu, nereikia, nenoriu daugiau, nors 3 tritaškius. Iš karto kitaip kvėpuot. Buvo mes, jūs suprantat, žaidžiam 6-7 žaidėjai, visi tikrai, visi su tokio mini traumelėm, kaip sakant, žaidimo metu, bet kitą dieną labai jaučiasi tas, kai ateina į treniruotę, tai kažkaip vyrams nuvėję sakiau, kad nu, mes tikrai neblogai žaidėm 3 kėlinius. Nu tikrai gerai, bet mes visas tas rungtynės, kai buvo per kelias minutės subyro. Pradedam ir minutės dvi ėmėjau atrodo ir viską. Subyram taip ne tik tai, kad polime, bet ir gynybui. Bet aš galvoju, čia vėl pateisinamas dalykas, jeigu žaidėjai ketvirto kėlinio jau ten vidury žaidė po 30 minučių, aš manau, tikrai, tikrai yra sunku, jaučiasi, kai paskui video žiūri, tai nu, labai, labai tas matyt, kai iš šonų treneris atrodo ten padarė, bet taip labai matyti, jau matosi, kad tas, kaip sakant, ir mumiai kartais gali, kaip sakau, padėti tas pataikymas, bet tas pataikymas priklauso nuo nuovargio. Tu neužkrauni, gal ne, tų, kai žaidėjų nėra ir treniruotėse, neužkrauni kartais to nuovargio iki to lygio, kaip per varžybas. Tai sakau, bet mūsų visas tas žaidimas labai panašus, bet aš sakau, aš labai nepermiu, bet nes tikrai mes neblogai žaidėm. Tikrai neblogai. Nes, nu, bet mes, sakau, galima daug, kaip sakant, veršlent, visiems čia tų problemų būna, bet sakau, mes pagal tą treniruotumą, ką dabar turim, nu, aš sakau, aš vyram nei su Žalgiriu nesakiau, nei su tai Šiauliais mes ten žaidėm ir šiandien, nu, kad mes blogai, mes paprasčiausiai paleidom tą galą, paskui vėl metėm, nepataikėm, jie pataikė ir gaunasi tie 20 taškų. Kas čia yra? Klausimas. Žinau, kad antradienį atskris naujokas amerikietis, ar jis gali realiai sustiprinti komandą ir ko jis išsiskiria? Nu, matot, jis faktiškai yra toks komandinis žaidėjas. Man tas yra, aišku, ką jis mums padės, tai aš manau, jis padės iš karto gynyboj, nes gali keistis, gali stovėti toksai tikrai. Kaip reikės, aš manau, ir pataikys, nes pataikymas yra neblogas pasi. Ir tie 10 taškų, tai, kaip sakant, nu nežinai, jis žaidė Suomijoje, paskui pas Bagatskį, bet man tik tai sakau, vienas dalykas žaidė pas Bagatskį, žaidimas Latvijų, Lietuvių, kažko panašus vis tiek. Tai mane tas dalykas vis tiek ramina, kad nu, nėra jis ten, kad nesigaudytų, suprantat. Nu, aš manau, žiūrėkit, kokie būtų dalykas šiai minutėj, mums bet koks žaidėjas padėtų, nes mes treniruočių procese viskas, matot, Kalilas grįžta niekaip po traumos, nu, sunku grįžų žmogui, nu, čia, žinot, bet ko, aš vyrus net galiu tikrai padėkoti už tą kovą 3 kėlinius, tikrai. O Kisėlius, girdėjau, labai ilgam iškrito. Nu, aš manau, da kokie mėnesis tikrai. Ir sakau, bet užtat mes ir priėmėm staigų tą sprendimą tokį, mes kažkaip jau buvom gal netgi sugalvoja, kad nebaigtą čempionatą netgi, neaišku, čia kiti metai tokie, žinot, sunkus bus, kaip tuos pinigus reikės, tai galvoju, pataupyti viską, bet nu, šitą situaciją, kai Kisėlius gavo traumą, man nu, nebuvo išeities. Ir ar čia jūs, kaip sakysit, stipresnis, silpnesnis žmogus, esmė, kad žmogus, kuris žaidės, aš pavadinsiu taip, žaidės vis tiek Kijeve, žaidės Taurį, FIBA, Europa Cup,
Vis tiek, aš manau, jis tikrai turėtų neblogą, sakė bičiukas, suprantantis, tai aš manau, jis tikrai mums padės. Treneriai, šiuose rungtynėse Laimonas Kisielius sėdėjo prie jūsų, ar padėjo jis jums priimti sprendimus? Padėjo. Taigi, matai, kad mes neturim antro trenerio, tik tai vieną. Reiškia, jeigu prie trenerio sėdi, tai reiškia padeda. Nes jeigu kiti, kurie sėdi, aš nuvėjau, matai, kurie nepadeda, Kisielius neišvėjau. Šiandien Ivanas buvo pelnė 22 taškus, 7 atkovojo kamuolius. Kodėl jo nepavyko sustabdyti, nes tai buvo vienas iš ryto pergalės, turbūt, tai dėl ko reiškia, kažkiek už mumį geresnis, supranti, nu, sėklo. Man atrodo, praeitas rungtynės mes kaip čia žaidėmis irgi buvo rezultatyviausias. Nu, vis dėlto, jeigu rimtai, tai aš dar kartą pasikartosiu, mes fiziškumu, nu, vieni iš paskutinių yra lygui. Nes kai mes žaidžiam su Šiauliais, kai žaidžiam su tais pačiais Klaipėda, nu, tikrai fiziškumas nuo trečio, pirmas, antras, trečias, pas mumi vis tiek, pas mumi tokie daugiau plastiški kaip žaidėjai, tai plastiški žaidėjai turi kaip pagal logišką geriau pataikyti. Tai va, tai mes irgi galvom, kad ir Andersonas mums daugiau turi padėti. Atsimenat pirmas rungtynės su Žalgiriu? Visa Lietuva skambėjo. Treneri, dar noriu paklausti paskutinį klausimą. Prieš rungtynės jūs žiauriai linksmas, o paskui per rungtynės piktas, dabar vėl linksmas. Kodėl taip keičiasi jūsų emocijos? Nu, aš kamaleonas. Aš toks išvarinti, keičiuosi spalvas kaip tas senatį. O ką, žinai, jau reikia išmokti po biškį gal ne visą laiką liūdėti, nes būna, kai pralaimė rungtynės, paskui nemiegi porą naktų, aš galvoju, kad čia šiandien kaip bebūtų pralaimėta, bet aš galvoju pralaimėta, tikrai ryta šiandien neblogai žaidė, kaip manau gerai žaidė ir turėjau tą persvarą, tai galvoju, kad vyrai neblogai sužaidė, taip kad nėra ko labai čia pergyventi. Ačiū, treneri. Tai treneri, kaip visada, trumpas komentaras apie rungtynę. Nu, su gera energija šiandien jėm rungtynės, su gerais veidais. Su geru susitelkimu gynyboje, su labai gerom rankom. Tris kėlinius Jonava žaidė tikrai gerai. Kažkur mažytę klaidelę padarydavom, to užtekdavo, kad mus nubaustų, bet vis tiek antroji rungtynių pusėje jie įmetė tik 26 taškus ir tas buvo raktas pergalė. Mes išėmėm Lekomtą iš žaidimo, mes išėmėm Šeškaus centravimą, mes išėmėm jų snaiperius, atjungiam pick and pop apalacijos, ir dėl to pelnytą pergalę. Ar po skaudos pralaimėjimo prieš Tenerifės komandą būt kai kuriems žaidėjams psichologiškai buvo sunku? Kokia psichologinė būsena buvo prieš šią rungtynę? Visom komandom tai yra sunku, kodėl mes liečiam tik tai rytą. Visi žaidėjai nori laimėti, mes neišimtis. Ir šiandien man svarbiausia buvo žaidėjų reakcija. Aišku, nebuvo geriausios nuotaikos, bet žaidėjai šiam parodė, kad yra profesionalai ir su labai gera energija. Ir man kas svarbiausia kaip treneriui, kad žaidė šiandien kartu. Tiek gynyboje, viens už kitą pastovėdami, tiek polime dalindamėsi kamuolį. Ir tikrai manau, kad vaizdas paprastam sirgaliui buvo geras. Čia žiniasklaidai pasipylė straipsniai, kad komandoje ne pas geriausias mikroklimatas, kad neva buvo įneša destrukcija. Ką galite apie tai pakomentuoti? Žiniasklaida sukuria tai, kas yra jai patogu. Nemačiau nei vieno žiniasklaidos atstovo, kuris būtų su mumis komandoje, rūbinėje, kelionėse ir panašiai. Tai čia ir paliekam šitą klausimą žiniasklaidai, iš kur jie tą sukuria. O kažkur kažkoks nepasitenkinimas, kažkoks lengvas konfliktėlis, tai yra kiekvienoj komandoj be išimties. Tik tai gal rytas yra po to padidinamoji stiklu ir tą mes priimam, tas yra normalu ir nieko čia keistų. Taip, žodžiu, buvo, tikrai liks iki sezono pabaigos ir jokių kalbų nėra. Be abejonės. Ir paskutinį kėlinį laimėjote 20 taškų skirtumų. Kaip manote, kas tai lėmė, kokie buvo pagrindiniai akcentai? Aš manau, mes žaidėm ir pirmus tris kėlinius gerą gynybą, bet pataikė keletą tokių sunkių, vadinkime, metimų, keletą iš mūsų klaidų pasinaudojo. Mes tiesiog labiau branginom kamuolį ir gynyboje tas geresnis susišnekėjimas atsirado
Ir bendrai paėmus tą intenciją, kurią mes pasiūlėm, Jonava net laikė ketvirtą kėlinį, galbūt su trumpesniu būdami solelių. Akivaizdžiai bandėte atakuoti Lecomptą, kaip manote, kodėl Kenny Smithui pavyko geriau sužaisti tik antroje rungtynių dalyje, kodėl nepavyko jam to padaryti pirmoje, per pirmus du kėlinius? Geras klausimas, Aisti, labai geras pastebėjimas, nes Pidis turi tokį įprotį antroji rungtynių pusėje daugiau imtis ant savęs. Jisai yra toks žaidėjas, dėl ko mes visa komanda įgerbė. Jisai pirmoji rungtynių pusėje nori įtraukti kiek įmanoma daugiau komandos narių. Jis yra žaidėjas, kuris visų pirma perduos kamuolį, tik tada imsis ant savęs. Ir rungtynių gale, kai tas lemia rungtynės, jisai dažnai, matėt ir sezono eigoje, jisai dažnai pasims ant savęs. Tai toksai yra Spidis, mes jį raginam kartais, kai pradam sunkiau rungtynės ir rimtis pirmoji rungtynių pusėje, bet čia yra Spidis. O dar apie Ivano buvo situaciją, manau, nelabai norite apie tai šnekėti, tačiau pačiam teko su juo kalbėtis apskritai trenerių štabui apie visą tą situaciją, apie tą nuomonę, kurią susidarė spauda apie jį. Pasikartosiu, ką spauda pareiškia ir kaip jie interpretuoja ir to pačio trenerio pasisakymus, tai yra jų darbas ir mes jį gerbiam ir čia yra jų darbas ir mes nesikišam į jų kiemą, jie ką nori, tegul interpretuoja, bet subuvo, ne tik subuvo, mes su visai žaidėjai šnekamės, mes pasiskirstom, mes esam keli treneriai, esam taip pat Donatas Zavackas pasijungę, jeigu reikia kažkokio rimtesnio pokalbio, kaip ir kiekvienoj komandoje mes juos turim. Tai tiesiog mes pasiskirstom, kas su kuo tos pokalbius turi turėti. Nieko, kaip pasakyt, išskirtinio. Ačiū. Ačiū.